Asociacijai yra siūlomos lietuvių, šiuolaikinių lietuvių autorių parašytos knygos, išleistos nuo praėjusių metų rugsėjo 1-osios iki einamųjų metų rugpjūčio 31-osios. Akcijos metu skaitytojai iš ekspertų komisijos pasiūlytų knygų išrenka metų knygas. Šių metų akcijos metų knygos rinkimai knygas atrinko dvi komisijos. Vaikų ir paauglių penketukus šiemet atrinko. Komisijos pirmininkas, vaikų literatūros kritikas Kęstutis Urba, poetė literatūros kritikė Lina Buividavičiūtė, vertėja teatro aktorė Diana Gancevskaitė, literatūros kritikė Danguolė Šakavičiūtė ir literatūros kritikė Loreta Udrienė. Suaugusiųjų ir poezijos knygų ekspertų komisija šiemet sudarė. Komisijos pirmininkas, poetas, literatūros kritikas Marius Burokas, literatūros kritikė rašytoja Neringa Mikalauskienė, literatūros kritikė Donata Mitaitė, literatūros kritikė Jurgita Žana Raškevičiūtė Andriukonienė ir literatūros kritikas, eseistas, vertėjas Laimantas Jonušys. 20 knygų, kurias pasiūlė ekspertų komisija, daugiau kaip 5 mėnesius siekė visų jūsų dėmesio. Galėjote skaityti, vertinti knygas, klausytis pokalbių su rašytojais LRT radio ir televizijos laidose, dalyvauti susitikimuose su jais. Ir šiandien norime pasveikinti visus rašytojus susirinkusius į šį renginį ir visus skaitytojus balsavusius už geriausią metų knygą. Pradėkime nuo vaikų penketuko. Taigi, į sceną kviečiu Eveliną Daciūtę ir Aušrą Kudulaitę, kurių knyga Laimė yra lapė buvo nominuota metų knygos rinkimuose. Leidykla Tikra knyga. Vaikų penketuke taip pat turėjome ir Ilonos Ežerinytės knygą Šunojaus diena. 3 pasakos iliustravo Raimondas Gnižinskas. Išleido Labdaros ir paramos fondas Švieskime vaikus. Gaja Guna Eklė, brolis, kurio nereikėjo. Apysaka iliustravo Astas Kujytė, išleido Labdaros ir paramos fondas Švieskime vaikus. Virgis Šidlauskas, Ulfas ir stebuklinga, atsiprašau, barzda. Apysaką iliustravo Tanija Reks, leidykla Nieko rimto. Ir Rebeka Una, Aš esu Tomas Seklys. Apysaką iliustravo Eglė Gelažiūtė Petrauskienė. Išleido Labdaros ir paramos fondas Švieskime vaikus. Ne kiekvienais metais yra sudaromas knygų paaugliams penketukas, nes tiesiog ne kiekvienais metais būna iš ko tuos penketukus rinkti. Šiemet galime pasidžiaugti tikrai stipriu knygų paaugliams penketuku. Pakviesiu visus jų autorius į sceną. Ilona Ežerinytė, Sutikti Eidą. Romanas, leidykla Alma Litera. Diana Opolskaitė ir Vieną kart Riči. Romanas, leidykla Alma Litera. Ramutė Skučaitė, Tai priimkit, kas priklauso. Poezija, proza vaikams ir ne vaikams. Iliustravo Jūratė Račinskaitė, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Ramutė Skučaitė atvykti negalėjo, galite pamojuoti ją į televizijos ekranuose. Renata Širelytė, Žvaigždžių medžiaga, romanas, leidykla Alma Litera. Ir Laura Varslauskaitė, Mano didelis mažas aš, romanas, leidykla Alma Litera. Lauros Varslauskaitės knygos pavadinimas Mano didelis mažas aš
puikiai tinka iliustruoti visą būsimą autorių penketuką, kurie netrukus pasirodys scenoje, tai kalbu apie poeziją. Poezijos knygų penketukas – Gytis Norvilas, Grimzdimas, eilėrašiai ir vizuali grafika, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Rimvydas Stankevičius, Šermonėlių mantija, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Autorius taip pat negalėjo atvykti, linkėjimą jam. Vytautas Stankus, Skruždžių skandinimas, leidykla versus Aurelus. Tomas Venslova, Eumenidžių giraitė, leidykla versus Aurelus. Poetas dabar veda renginį, taip pat dalyvauti negalėjo. Ir Agnė Žagrakalytė, eilėrašių knyga Štai, leidykla Tyto Alba. Kągi, ir suaugusiųjų knygų penketukas. Daiva Čepauskaitė, piesių knyga Aš tave užmiršau, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Rimantas Kmita, Pietinė kronikas, romanas, leidykla Tyto Alba. Undinė Radzevičiūtė, Kraujas mėlynas, romanas, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Mindaugas Kvietkauskas, Uosto fuga, esė, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Autorius šiuo metu taip pat veda renginį, dėja negalėjo atvykti. Ir Tomas Vaiseta, Orfėjas, kelionė pirmin ir atgal, romanas, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Kaip žinote, metų knygos rinkimo akcija vyksta jau 13 kartą ir šiais metais už labiausiai patikusias knygas iš viso balsavo 23 300 skaitytojų. Kaip pernai, pavyzdžiui, buvo jų apie 17 tūkstančių. Ir verta pasakyti, kad šią akciją rengia ir organizuoja Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka, Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija, bei skaitimo ir kultūrinio raštingumo asociacija. Paplokime jiems visiems. Taigi, o dabar jau pradėsime apdovanojimų dalį ir į seną norėčiau pakviesti vienos iš metų knygų rinkimų akcijų organizatorių, Lietuvos nacionalinio radio ir televizijos generalinį direktorių Audrių Siaurusevičių. LRT labai daug ką renka. Dainas, siunčiam į Euroviziją savo atstovos, bet vieni maloniausių rinkimų, aišku, yra šitie metų knygos rinkimai. Ir čia galim turbūt tik pasidžiaugti, kad nors jau aš turbūt keletą kartų girdėjau tokios nuogąstavimus, kad knygų mugė kaip ir gali išsisemti, bet knygų skaitytojai rodo, kad tai netiesa. Jie protestuoja atvykdami gausiai knygų mugę, tikiuosi, kad ir skaito. Mes, aišku, džiaugiamės ir tuo, kad šiek tiek prisidėjom prie kai kurių knygų gimimo. Ir aš manau, kad kitą metą, panašių laikų, vėl ateis į Lietuvą šitos knygų kalėdos arba knygų naujieji metai. Ir aš tikiu, kad rašytojai, kurie čia už nugaros, jau turi rankraščius, jau yra parašę bent po pusę savo knygos ir mes visi galėsime kitą metą jas skaityti. Taigi ačiū visiems, kurie rašė ir ypač reikia padėkoti tiems, kurie skaito. Ačiū. Dėkojame Audriui Siaurusevičiui, o dabar į sceną kviečiu Lietuvos Respublikos kultūros ministrė Lianą Ruokytę Jonson. Taip pat tarti žodį ir pasveikinti nugalėtojus.
mėly rašytojai ir leidėjai, mėly knygų mūgės organizatoriai, mylimi skaitytojai. Na, knygų mūgė artėja prie pabaigos. Iš ties tai yra įspūdingas renginys, augantis, nesustojantis augti ir savo kokybę, ir savo gausą, ir įvairovę įvairių renginių. Ir nenustoja stebinti vis naujomis knygomis, tiesiog tikrais kūrybiniais stebuklais. 4 dienas mes gyvenome knygų pristatymų, diskusijų, susitikimų su mylimais autoriais ritmu. Tai iš tikrųjų didžiulė, didžiulė fiesta, tai yra knygų šventė, tai yra skaitimo ir literatūros puota. Tad labai norėčiau pasinaudoti šią progą ir padėkoti visiems, kurie prisidėjo sukurti šią knygų įstabę šventę mums visiems. Na ir kaip kiekvienais metais, o šiandieną mes turime jau 13 kartą, kuomet paskutinę knygų mugės dieną apdovanojame metų knygas. Metų knygas tai yra mylimiausias iš mylimiausių, kurias atrinko patys skaitytojai. Tai yra iš tiesų pačios pačiausios knygos. Na ir šių metų laureatais tapo Rimanto Kmitos romanas Pietinia kronikas, išleido Tyto Alba. Agnė Žagrakalytės eilėraščių rinktinė Štai, išleido Tyto Alba. Taip pat Evelinos Daciūtės knyga vaikams Laimė yra lapė, išleido Tikra knyga. Ir Dainos Opolskaitės knyga paaugliams Tik vieną kartą ryčiai, išleido Alma Litera. Iš ties visos 4 knygos jau paliko pėdsaką mūsų literatūroje, jau yra įrašytos į mūsų literatūros istorijos lobyną ir pelnė didžiulę skaitytojų meilę ir pagarbą. Tad labai sveikindama Rimantą Kmitą, Agnę Žagrakalytę, Eveliną Daciūtę ir Dainą Opolskaitę, norėčiau palinkėti, kad šis įvertinimas, šis jūsų knygų iš tikrųjų, na, iškelimas į pačią aukščiausią vietą skaitytojų tarpe, vis dėlto būtų tik dar viena paskata sukurti naujas įstabias knygas, kurių mes labai labai lauksime. Ir ačiū jums už tai, kad kuriate Lietuvą pasaulyje ir kuriate Lietuvą pasaulyje. Na, o mes jūsų išsilgę lauksime naujų jūsų darbų. Tad linkiu jums kūrybinės energijos ir nenustokite kurti, nes jūs esate mūsų ateitis. Ačiū jums. Ministrė, dabar, ministrė, jau galite, jūs pabūkite šiek tiek scenui, dabar iškviesime kiekvieną autorių laimėtoją, jis dar tars po 3 sakinius ir tada jūs apdovanosite. Taigi, kviečiame metų knygos vaikams kategorijoje nugalėjusias autorės ir jų knygą Evelina Daciūtė ir Aušra Kudulaitė, bei jų knyga Laimė yra lapė, iliustravo leidykla, išleido leidykla Tikra knyga. Aišku, galbūt yra banalu dėkoti, bet aš kitaip negaliu, nes mes iki čia nebūtume atėjusios be daugybės žmonių. Aš labai dėkoju savo šeimai, iš kurios daug valandų pavogiau, ir savo 4 vaikų, va, savo sutuoktiniai, kuris mane pakentė visokią, savo močiutėm savo vaikų, kurios man padėjo. Ačiū labai. Ačiū labai leidyklai, va, jaunius su Daiva sėdi. Niekad tokio savo leidėjo dar laimingo nesu mačiusi, kad jis tiek šipsotųsi. Tai va, tai norėčiau, kad tai taptų tradicija. Tai labai noriu, labai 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 didelis ačiū yra Aušrai, kur yra toks bendražygis, toks geras, kur gali nusivaryti iki galo, bet jinai teina, sako, darom ir tiesiog kaip darom. Tai surasti tokį kūrybinį partnerį, tai yra didžiulė sėkmė ir aš džiaugiuosi, kad jinai mane ištiko. Ir dar aš labai noriu padėkoti, aš papradėsiu, tu pabaigai.
labai labai noriu padėkoti skaitytojams, kurie rinko šitą knygą ir kad išrinko būtent paveikslėlių knygą. Tai, nes tai yra, kokius apdovanojimas, Aušra? Pats mieliausias. Dabar tu gali pasakyti ačiū. Žinokit, eilinį kartą nutiko taip, kad Evelina pavogė mano kalbą net. Nes aš lygiai taip pat norėčiau padėkoti savo šeimai, be jūsų palaikymo nebūčiau čia savo leidėjam ir be jokios abejonės moterį šalia mane. Jis labai retai apsikabina. Knygų paaugliams kategorijoje nugalėjo Dainos Sokolskaitės romanas Ir vieną kart Ryči, leidykla Alma Litera. Per savo gyvenimą žmogus perskaito daug gerų knygų, bet aš manau, kad pačias geriausias, pačias svarbiausias knygas jisai suranda jaunystėje. Ir mokyklos metais, ko gero. Bent jau aš atsigrėžus atgal į savo jaunystę, į savo mokyklos metus, matau, kad na, tiesiog apščiai radau ir perskaičiau tokių gerų knygų. Ir manau, kad tas knygų suradimas tokiu laiku, tokiais metais, jaunystės metais, iš tikrųjų mus suformuoja ir padaro tokius, kokiais mes esame dabar, kai užaugame. Dar prisimenu iš savo jaunystės ir vaikystės taip pat, kad kai kurias knygas skaičiau daugybę kartų, vos nemintinai išmokdavau jas ir jau tapdavo tokiomis mano gyvenimo draugėmis, kad aš pati sau pasakydavau, va štai čia turbūt yra mano gyvenimo knyga. Ir tiek, ta knyga man tiek daug reiškia. Ji padėjo man tapti tokia, kokia aš esu. Tai prisimindama tai, aš galvoju apie pernai metais Šakiuose įvykusi Raiškio skaitymo konkursą, meninio skaitymo konkursą, respublikinio etapą. Ir tame konkurse, tame etape dalyvavo vienas septintokas mokinys Rokas iš Klaipėdos. Jis kaip tik skaitė knygos Ir vieną kartą Ryči ištrauką. Ir kada aš priejau pakalbinti jį per pertrauką to renginio, tas vaikinukas žibančiom akim ir labai tik nuoširdžiai man iš karto išsakė, žinokit, tai yra mano gyvenimo knyga. Tai aš manau, kad šita knyga padarė viską, kas jai priklauso. Dėkoju jai. Ačiū. Poetės Agnės Žagrakalytės knyga Štai sulaukė daugiausiai jūsų balsų poezijos kategorijoje. Autorė tars du sakinius. Gerai, gal ir ne du, bet trumpite mano sakinį bus. Su daug kablelių. Gerai. Buvo tai kažkas? Apdovanojimas. Ačiū Edgarui, kuris man parūpina įkvėpimą. Ačiū Agotai ir Pranui Plateliams, kurie tiki, kad gyvena su rašytoju ir man duoda tam tikrų nuolaidų. Ačiū knygos dailininkai Ilonai Kukienytei, be kurios nebūtų pusė šito grožio. Ir labai labai ačiū visiems skaitytojam, be kurių mano žodžiai būtų tik oras. Dėkui. Na, o dabar turiu paskelbti tai, ko niekas nesitikėjo. Iš tiesų, tai buvo tam tikra šios akcijos organizatorių humoro forma. Nes šią savaitę buvo pranešta, kad suaugusiųjų kategorijoje nugalėjo Rimanto Kmitos romanas Pietinė kronikos, bet taip nėra, tai buvo juokas. Iš tiesų laimėjo kita knyga ir Rimantui šiandien tai mes pranešame. Laimėjo Bachūro iš Šiaulių puikus romanas Pietinė kronikas, kviečiame autorių. Na, mugė jau eina į pabaigą, liko kelios valandos, buvo keturios dienos, aš jau nebežinau, ką aš kalbu, su kuo ir apie ką, tai aš prieš renginį pasižymėjau keletą žodžių, todėl perskaitysiu. Kartais mes per dažnai galbūt skundžiamės, dėjuojamės, kompleksuojam, kad Europos nepasivejam, kad uždirbam ne tiek, kiek reikia, kad niekas mūsų nežino, kad Ryga Lietuvos sostinė vadina, kad estai visada priekyje.
Ir kai rašiau pietinę kronikas, bandžiau kažkaip paprastai, gal net ir su meilė, parašyti ir apie pietinį, ir apie Šiaulius, ir apie visus mus. Nes gyveni, kur gyveni, ir tas gyvenimas yra toks, koks jis yra. Ir visur jis gali būti pilnas ir įdomus. Ir literatūra čia yra puikus būdas patirti daugybę pasaulių, fiziškai niekur nejudant. Gyvenimas kažkur, kokiose nors New Yorkose, nebūtinai savaime sukuria pridėtinę vertę. Taigi būkit, kur esat, kalbėkit, kaip kalbat, būkit tokie, kokie esat. Visa tai yra, žinoma, banalybės, bet gyvenime galbūt tai nėra pats paprasčiausias dalykas. Ir dar apie literatūrą šiek tiek, vat šioje mugėje matyti labai daug dalykų, iš kurių literatūra, mano nuomonė, ir susideda. Ne tik knygos rašytojai, ne tik kritikai ir leidėjai, bet ir skaitytojai, redaktoriai, platintojai, bibliotekininkai, žurnalistai, literatūros sklaida užsiimantys žmonės, mokytojai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir net tie žmonės, kurie visą tai kenčia, nes gyventi su savo darbu, atsidavusiems ir dėl knygų pamišusiais žmonėmis, nėra pats lengviausias likimas. Man, žinoma, be galo smagu, kas nutiko su mano knyga, bet knyga yra kaip geriau ar blogiau sukrautos malkos laužai. Jis gali sulyti, jį gali apsnikti, jis gali niekada neužsiliepsnoti, kažkas jį turi užkurti, kažkas jį turi kurenti, o kažkas dar ir pagalvoti apie tai, kad neužsiliepsnotų ir miškas. Ir visos šioje akcijoje dalyvaujančios knygos yra geros, smagu būti tokioje kompanijoje, juk mes įrašome skaitydami ir kalbėdamiesi vieni su kitų knygomis. Todėl ačiū jums visiems už jūsų ugnį. Kiekvienais metais metų knygos rinkimuose dalyvaujančias knygas galima pasižymėti specialiai šiai akcijai sukurtų antspaudų. Ir dabar į sceną kviečiu šio antspaudo autorės, grafikę Jūratę Kemeklytę Bagdonienę ir kultūros istorikę Neringą Jermalienę, laureatus apdovanoti specialiai jiems sukurtais antspaudais. Tų antspaudų jūs galėsite pasiprašyti ir taip pat pasižymėti ir savo knygas, be abejo gauti ir autorių autografus visų ar jums įdomių. Dabar galbūt prašyčiau visų autorių čia sustoti ir nusifotografuoti atminimo nuotraukai.